Nu gerai, o dabar lauksime ponios. Labą dieną. Manęs nekim. Atei dabar gali matyti. Kol sulaukiu aš jos, tai ir sutemo. Labai drebinė. Kol sulaukiu jos, tai ir sutemo. Amanda, kur dabar mes einam? Amanda, kur mes einam? Kaip aš nesakyta? Amanda, kur mes dabar einam? Amanda, kur mes dabar einam? Kur mes dabar einam? Pratęs. Kur mes dabar einam? Tiesiai. Jau. Ne, Andrew. Mes einam tikrai iš matos. Man atrodo, nesimato. Nu, pofik, girdis bent jau. Mes dabar einam iki statelės. Ir? Aš važiuosiu į polikliniką. Aš manęs nėmi? Nu, tu mane ten filmuosi. Ne, ne, aš ne, aš tik aplinką. Gerai. Gerai. Mes važiuojame į polikliniką. Staring at two different views on your window ledge. Coffee is gone cold, it's like time froze. Kaip tau dantistas, nes ką tik išėjom iš dantisto, ne? Jo. Kaip sekės dantistas? Gerai. Pataisė dantuką? Taip. Reiktų, sakyčiau, mažiau saldainių man. Man dabar, aš negaliu kalbėti. Ir tada negražiai atrodo, ne man. Dar pagalvoktų mane. Jis nenori filmuotis. Mes atėjom į Rimi. Nusipirksim valgyti. Nu negaliu aš valgyti, man dantys sutaisyti. Taigi gali. Čia jūs reikėtų, kad pasirašytume. I spent 4,000 on the Martin McFlash. But I'm still petrified of going broke. There's someone gorgeous in my bed tonight. But I'm still petrified that I'll die alone. Ačiū. Andrius oficialiai bankrutavo, prašau padonėtinkit man. PayPal linkas apačioje, ačiū. Super. Na savo, pažiūrėkit kokį medelį. It's all. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year to save me from tears I'll give it to someone. Štai matome vaizdą pro Amandos langus. Kur nai pas kaimyną? Oi, va. O dabar, o dabar šoksim žemyn. Geras vas.
dabar yra po 10:50 ir aš važiuosiu namo, o kad nuvažiuot namo, man reikia važiuot labai daug. Tai va. Važiuojam, nes jau liftas atsidaro. Gerai, kad nieko nėra. Čia einant šitą gatvę tokia siaubo vaibą kyla. Pažiūrėkit. Per didelių pastangų galima išleisti visus savo pinigus. Jokau, grįžt namo. Gerai. Šiaip labai super šiandien diena. Amandos mama žiūri geri makaronai. Nu, man tai labai patiko. Gerai, ačiū, kad žiūrėjau šitą video. Kitas video rytoj. Turbūt. Nežinau, aš vis pripratęs iki to, kad nesvarbūt, kad nesvarbūt, tai iki...